Labas draugai, ir pas mus eilinė neįlinė laida saviugda, asmenybės mastas ir tokiu netradiciniai vietoj vedam, yra Virginijus prieš mane, dabar esam Dubajų stovykloje, jau rytoj skrendam namo ir vis tik tai noriu tą, ką jis sutaręs, pervesti vis tik laidą jums, todėl šiandien pakalbėsime Vėlgi, jūsų klausimų nematysiu, bet Virginijus turi keletą tokių įdomių klausimų ir pabandysime jūs apsvarstyti, pakalbėti, kas tai, kurgi geriau gyventi, kągi daryti, kad išaukti. Viena iš tų priežasčių, aš tokį įvadą padarysiu, Virginijau, viena tokių priežasčių, kodėl, tarkim, aš darau apie finansų stovyklą Dubajui, o ne Prienuose, atsiprašant, ar ten, nežinau, Palangoje, o darau ten, kur iš tikrųjų tų pinigų daug, kur tos pinigus moka valdyti, kur tos pinigus moka uždirbti, tos pinigus moka leisti. Tinkama aplinka formuoja tą asmenybę, kurią aš noriu būti. Aš labai apie tai daug galvoju, labai daug mastau, analizuoju, klausinėju, mokinuosi, domiuosi ir suprantu, kad vis tik tai aš pirmas ir paskutinis tas, kuris įtakoja savo augimą, įtakoja viską, kas mane supa. Tik ką parašė moteris, kad pamatė mano video, kažkur ir tai iš video, kad ateikite mano mokymus ir nužduo klausimą. Turbūt daug žmonių užduoja tą klausimą. Pirmiausia, noriu paklausti, ar tai mokymai mokami? Nu, į tokį, aišku, klausimą tu net nematė, aš atrašiau, kad mokami ir brangus. Atrašinai, kaip aš tikėjusi, ačiū, tada nereikia. Tai yra pats idiotiškiausias dalykas, kuris gali padaryti žmogus su savo gyvenimu. Jokių būdų aš nesakau dabar pirkti iš kiekvieną pasiūlymą ir taip toliau. Bet žmogus nežino, ko aš mokinu. Nesvarbu, tai reikia, nereikia, jinai net nesuprato. Jai neįdomu, apie ką aš kalbu, ką aš mokinu. Bet reikia mąstyti taip. Jeigu jai pasakytų, kad ar tu nori sužinoti už pinigus, kada tavo automobilis sulūš arba kada jis pateks avariją, jinai sutiktų. Jeigu tose mokymuose jinai sužinotų, kaip surasti savo mėgimą darbą ir būti 10 metų ateinančius laimingiausių žmogumi pasaulyje. Tai įmanoma, tai galima. Mes einam pas daktarus, mes einam pas chirurgus, mes einam pas meistrus, mes einame daug kur ir gauname tą rezultatą, tai yra mums grįžta. Todėl mokymai, tai nesvarbu, tai taip pati paralelė suvokti, kad tik aš galiu nuspręsti ir aš pasikeisiu. Todėl visiems rekomenduoju, draugai, nebūkite tokie. Nesakau, kad darykite kvailystės, nesakau, kad pirkite ten ar tikėkite visais, kas jums sako. Ypatingai aš tą video pasakiau, kad ne, jinai net parašė, kad noriu ir taip toliau. Tai aš kalbu, kad aš mokymus duodu, reiškia, vis tik duodu pasirinkimą, sakau, nesiūlysiu, kam nereikia, tai moteriai tikrai nereikia. Nes jinai kaltins paskui, kad mokymai buvo prasti, kad jie nieko neišmoko ir taip toliau. Nors tūkstantis žmonių mano atvirkščiai, taip pat mes turime krūvą tokių žmonių, kurie pasirinka būti tokiais mažais, tokiais nesamoningais, dirbdami kompanijoje, kurie yra vadovai, kurie dirba daug, yra menedžeriai, vadybininkai, yra žmonės, kurie gauna didžiulius atlyginimus, o tu ten sėdi 15 metų ir gauni tas pačius kapeikas, tos centus ir skundėsi, kokai viskas nesažininga. Aš tiek laiko skiriu paaiškinti tai, kad tu turi priimti pilną atsakomybę. Aš net prisimu atsakomybę už rezultatus, kondicionierius turbūt, ne? Už rezultatus mūsų, bet vis tik tai matyti to negana. Iš jums, ne? Todėl darysiu tai toliau. Nežinau, kada aš sustosiu, nežinau, kada aš išeisiu į tokį lygį, kad jau neužsiimsiu, va taip atrašinėti, žiūrėti, atsakinėti. Kai mane klausia, ar man reikia mokymą, aš pasakau, jeigu tau reikia, tai reikia, jeigu nereikia, tai nereikia. Aš kaip sakau, ne visiems reikia. Tai tokia sudėtinga tema labai. Nai, sudėtinga tom, kad mūsų neteisingi sprendimai, jie ir atveda mūsų ten, kur mes nenorim būti. Mūsų teisingi sprendimai, mūsų, atveda į tas vietovės, tą aplinką, ar prie to rezultato, kurį mes norime, trokšame. Dabar klausimas, ką daryti? Neįmanoma atvažiuoti į Dubajų, nieko nesuvokus, neturėti proto, žinių,
pinigų ar kažko tai, kad čia jaustis gerai, kad čia aukti, kad čia investuoti, kad čia kažką kurti. Tiesiog atvažiuoti ir manyti, kad Dubajus savaime manęs padarys turtingu. Tai yra nerealu. Tai yra nerealu. Ir kvaila taip manyti. Iš tikrųjų, kvaila. Todėl visą savo energiją, visą laiką skiriu ne tik tai pačiam supras, bet ir kitiem paaiškinti, papasakot, kaip galima realiai nueiti ten, kur jūs norite. Tokiam žmogui, kuris sako, oi, mokamai, man nereikia, nėra instrumentų nueiti, kur nori. Nėra instrumentų, tai yra instrumentas vienintelis, sėdėti už tą mažą atlyginimą darbę ir bijoti, kad tave išmės. Žiūrėti televizorių, bandyti tenkinti savo tą mažą ego, nes tik mažą gali pavadinti ego, jeigu jūs pasitenkinat minimumu. Tenkinti ego, kaltinti kitus. Ieškoti našaram, ieškoti nemokamai, ieškoti, logiškai mastom. Jeigu nemokamai, tai kokia vertė gali būti? Jeigu mokamai, kokia vertė gali būti? Jeigu troleibusas kainuoja, ten nulatinis, nežinau, kiek jis kainuoja, ten 15 eurų mėnesį turbūt, gal kokia ne, tai tu gauni vertę 15 eurų. Jeigu tu nori ten BMW, jis kainuoja išlaikyti kasko, civilinis kūras, remontas, amortizacija, tai tu kainuoja, tarkim, ten 300 eurų mėnesį, tu gauni tą vertę. Tai yra visur. Jeigu tu pirki sintetinius rūbus, tavo kūnas gauna tą vertę, jis yra niešti jam, alergija ir taip toliau. Jeigu tu gauni ten pirki, ten, nežinau, šilką, lyną ir taip toliau, medvilnę, tavo kūnas gauna atitinkamą. Jeigu tu valgai patį pigiausią maistą, taip, suprantu, pasiteisinimas ten taip toliau. Nežinau, patį patį tavo kūnas irgi gauna. Tai yra išmė, ko mes daugiau mokam, nebūtinai pinigais. Pastangos. Energija, kurią mes atiduodam, įdedam. Mokymasis. Dažniausiai tie žmonės, kurie nesėkmingi, kaip yra graži frazė, jo, pas neturtingus žmonės didelį televizorį, o pas turtingus žmonės didelis biblioteka. Tai yra, va, čia esmė, ir aš žinau, žmonės pažįstu, ir aš žinau, kad jeigu aš galiu pasakyti, kaip jis uždirba, arba kaip jis atrodo, aš galiu pasakyti, kaip jis atrodo ir va, kaip jis elgiasi, aš galiu pasakyti jo uždarbį. Arba kai jis uždirba, aš galiu pasakyti jo laisvalaikį, jo, ką jis veikia, kaip jis laukia to savaitgirį, kaip jis laukia to 6 valandos, tai totaliai yra va, tas, va, galima suvokti, ką žmogus, kaip jis gyvena, ką jis daro. Tiesiog čia telepatas gali būti, ekstrasensas pamatyti. Todėl aktuali tema svarbi. Ir kol kas dėdu pastangas, kad tai duoti. Vėlgi, yra daugybė nemokamų dalykų, produktų, taigi viskas jūsų rankose. Gerai, Virginijau, ką papasakosi mums? Ką? Tai šiandien tiesiog perinam prie mūsų tos globalios temos, tai savigda ir iš tikrųjų asmenybės mastelės, tad atvykęs į viešbutį vienos iš mūsų ekskursijų metu po patį Dubajaus miestą. Aidas, Aidas, man atrodo, gal biškitį neuro. Ne, gerai viskas. Gerai, jo. Tai tiesiog gydė mums pasako apie patį Dubajaus šeichą ir tai, ką jisai daro šitam miestui ir tokį jo indėlį ne tik pačiam miestui, bet visiems Arabų Emiratų, visam Arabų Emiratų pasaulio, vadinkim. Taip, septyni jungtinė Emiratų čia sujungti. Ir mane labai suintrigavo tai, kas jis daro, taip kaip jisai galvoja, ir man pasisekė viešbutį tiesiog rasti knygą jo. Lietuvoje, manau, tikrai nerasi tokios knygos, tai Flashes of Thoughts, tai yra tiesiog jo pačių minčių tokie nuotraukos, iškarpos ar kažkokia tokia tema pasisakymai. Santraukos, ne? Taip, santraukos vietomis jisai pats kalba, vietomis buvo paimta iš jo kalbų, kurias jisai sakė ten visokiuose globaliuose forumuose. Ir mane patį sudomino tas jo indėlis į patį Dubajų, tai kas jisai daro taip, kaip jisai galvoja, nes jisai pasirinko visiškai priešingą kelią, negu buvo pasirinkę kiti šeichai. Tai yra vietoj to, kad susitelkti į pinigų kaupimą vien tik tais iš naftos, priklausimą vien tik tais nuo naftos išteklių, jis taip pasirinko tuos visus pinigus investuoti. Investuoti į patį miestą, investuoti į patį naujų tiesiog pačių pinigų generavimo būdų paiešką. Tai va, tas pats turizmas, ta pati energetika, atsinaujinanti energetika, verslo centrų kūrimas, visokios nemokestiniai zonos ir panašiai. Ir va šitoj knygoje jisai būtent kalba apie visus tuos dalykus.
Ir kas man labai patiko, taip, kad jisai kalba apie pačią Dubajaus netgi visų Jungtinių Emiratų viziją, ką jisai įsivaizduoja, kaip jisai įsivaizduoja. Ir tas parodo, kas jį užkuria, kas jį, kaip sakai, žinai, ką jisai kiekvieną dieną atsikelia ir kas jau mintys, žinai, tai aišku, pagrindinė jo mintis tai yra tarnauti piliečiams. Tarnauti, atsiduoti piliečiams. Na, čia visi mes žinom, tai iš mūsų populistinių, tai yra ne tik Lietuvos, bet viso pasaulio politikų posakių, kad tarnauti žmonėms, tarnauti žmonėms. Tačiau būtent jisai labai visiškai kitaip apibrėžė tuos būdus, kaip jisai nori tą tarnystę parodyti tuos savo piliečiams. Tai vienas iš jų yra, kad, sakykime, jo tikslas yra, kad valstybinės institucijos, valstybinės paslaugos būtų prieinamos visą parą, 24 valandas, 7 dienas per savaitę. Ir jisai pagrindžia labai įdomiai, jisai sako, kad jeigu verslas gali tai daryti, tai kodėl valstybė to negali daryti. Jeigu verslas, duotuoju momentu, jeigu viešbučiai užtikrina nuostabų klientų aptarnavimą, rūpinimąsi jais, tai kodėl valstybė to negali daryti. Jeigu bankai sudėlioja visus ekonominius savo veiklos procesus taip, kad jie tik tais neštų pelną ir keltų jų rodiklius į priekį, tai kodėl valstybė to negali daryti. Ką tu manai, kas turi dėti žmogaus galvoje, kuris va čia taip kalba? Nu, tai jis kalba kaip šeimininkas. Va štai aš kažkaip kalbu, kad šaliai visada reikia šeimininko. Kai tai yra tavo tauta, tavo šeima, tavo žemė, savo kėmė, tu nepardavinėsi išteklių, tu nepardavinėsi užsieniečiam leidimo gauti, pirkti tavo žemės sklypą ten nupirkti, tu neleisi skalūnų, tu neleisi ten daryti, tu neleisi tai, nes tai yra tavo šeimos. Ir be abejo, tie visi, kas pardavinėja, nekalba apie Lietuvą, nekalba apie kitur, yra ką daro, jie tai pas savę neleisti. Tai čia yra esmė. O jisai žiūri tai kaip karalius, kaip caras, jo, jisai žiūri tai, kaip tai jo žemė, tai kaip jis gali čia blogai daryti. Todėl jisai daro, kaip yra geriausia, jo tauta, jo žemė, kad taip klestėtų, kad tai neštų pelną, kad tai auktų, logiškai, ne? Ir jis teisingai palygino, sako, privatus verslas, jisai gižlūks. Nu, jeigu jisai dirbs kaip politikai, jisai žlugs. Bet politikai, jiem nemokama už rezultatą, jiem mokama už procesą. Verslė niekam nemoka už procesą, jisai žlugs. Jeigu jūs atysite, Maksimas sakys, mes to stengiamės jums atvežti maistą. Bankrotas. Turi būti. Politikoje galima sakyti, mes stengiamės, mes inicijuom procesus, mes ten, bet konkrečiai rezultatas turi būti, konkretus, už kurį tur gauni. Ir niekas į politiką neįtų, jeigu ten nebūtų va, tų galimybių. Ne tik negalimybių, bet jeigu tu patiki planą, projektą ir nepadarai. Ir tave žih, negauni nei pinigų, nieko. Nu kaip verslė, jeigu tu patiki projektą, jeigu tu ją nepadarai, jeigu tu pavydi baudos, sankcijos, ten taip toliau, ne, viskas. Tu iškrinti, tave niekas niekada neprims pas mus. Bet kas, nekalbu vieną, sakau, apie Lietuvą. Tai čia politinė sistema pati iškreipta, pati kaip jinai dabar. Todėl monarchija, jo, jinai, ilgiausiai išsilaikusi, dažniausiai veikinti. Nėra neidėlį. Todėl čia ta, ką jis daro, tai iš tikrųjų, mane labai sužavėjo tas, kad 24 valandas per... Nu, kodėl, pažiūrėjau, iš tikrųjų, pažiūrėjau, kodėl kortelė kredito arba sąskaita, elektroninė bankininkystė veikia visą laiką. Kodėl veikia visą laiką viešbutį, 24 valandas apart, tave aptarnavo, viskas ok. Tai kodėl iš tikrųjų valstybinės institucijos neturėtų? Nu, man gal naktį vat, iškilo problema. Kodėl iki 6? Nu, naglumui nėra ribų, tiek yra tarnauti savo tėviniai, ne žodžiais, tai yra veiksmais tarnauti. Nu, gerai, tai padaryk 2-3 pamainas, ko skirtumai, va taip yra. O kaip manai, kas vat, suformuoja tokį žmogų, kuris vat, apsėma visą tai valdyti, apsėma tai daryti ir... Aš tikiu, kad yra daugybė žmonių, kurie nepritarė jo politikai, kurie neigia, kurie sako, čia negerai, čia taip nedarykit, sužlugs panašiai. Tačiau jisai ima ir daro. Kaip toksai žmogus susiformuoja? Ar galima, sakykime, žinai, man dabar gims sūnus ir sakysiu, būsi karalius ir išauginti karalių.
Ne, kodėl galima, aišku, aplinka formuojamos, aplinka, tai dabar ir klausimas, kokio aplinko jis išaugo. Jeigu išauktų, nu, nežinau, aplinkoje Lietuvoje, nu jis tik nemastinu šiaip iš esmės. Jo toliau, vėlgi toksai, žmogus, kai jis suauga, subręsta, jis pats save formuoja. Jeigu jis, nu, samoningas, jeigu jis, nu, tiesiog, nusprendė lavinti save, jis pats save formuoja, gali suformuoti, kokio nori tik tai. Aš irgi jau bus senai nesuprasdavau daug dalykų, bet aš lavinu save, mokinuosi, todėl čia toks, negali, kad tai būti, kad tai yra, nu, karma tokia, ne? Tai, todėl faktas, kad jis suformavo, jeigu jis kylės, nu, iš kažkokio tai šeimos, kuri buvo didelį, jis matė, kaip ten tėvai, arba rūpinasi, žinot, beduinai, tai arabai, dykumoje, tai tu ten negali išgyventi šiaip savo. Tu nieko neapgausi, nes tau ten nupjaus galvą ten arba nukapos rankas už vagystę. Taip vystėsi visą tai, nu va tai įsivystė į tokius dalykus. Tik tai mane dar dažniausiai žavė, kaip va tas senasis pasaulis, jo, tas religinis, ant kiek pas jos viskas tikrai, su tuo pačiu naujausiai susijungė. Čia tiesiog, aišku, kosmosas ir matai, ant kiek jie lankstus, ant kiek jų religija, ant kiek jų požiūrės, samprata pasaulio, ant kiek skyrėsi nuo visko, ką mes matėm, bet tuo pačiu jie mus priima. Ko mes, tarp kitko, europiečiai, nepriimam taip. Nepriimam taip. Mes neįsileidžiam. Jie tai įsileidžia, technologijas, evoliacijos, kompanijas, viską. Ar jūs įsileidžiat, kas įsileidžia arabus? Kur, parodykit, na, labai jau. Nebent pinigus jų įsileidžiat. Šveicarija, Londono kažkur, bet tai labai. Todėl čia labai viskas, vėlgi toksai, žinai. Ką mes mastom, aš stengiuosi pakilti virš žiniasklaidos, televizijos, dėl kažkokių tai specialistų nuomonė arba tų pačių kokios analitikų, kurie vis kas trečią kartą klysta, bet vis tiek išlieka analitikų. Aš manau, kad jeigu analitikas suklydo tris kartus, reikia mes lauk mokintis. Tiesiog nes negali būti dirbti žmonės ir prie vairo valstybės stovėti, kurie klysta. Jie negali klysti. Jie negali, nes tai įtakoja tautos gyvenimą, gėrį. Jie neturi teisės klysti. Jokai ten klysti žmogiškai ne. Čia yra patogi pozicija tam, kuris visą laiką nusišneka, nusikalba, neprisimo atsakomybės ir neneša jokios atsakomybės už tai, ką padaro. Tai gerai, nesakau galvą. Bet viskas, bet niekada į politiką, apsivogi niekada į politiką. Pas mus kas? Praėjo keletą metų, tai yra viskas. Nu tai kaip tu dabar? Tu negali klysti, tai ne tos pareigos. Tai ne, tai va todėl tūkstantį kartų pagalvoja, todėl lanksus, todėl derasi, todėl važiuoja, kalba. Diskutuoja, priima tą pasaulį, priima tai, kad taip yra. Nu, čia. Todėl pavyzdys geras šiam kontekstui. Aišku, yra visokių minusų, bet kalbam apie tą gėrį, kurį galima pritaikyti savo ir todėl aš ką ir mokinu. Jeigu žiūrėsite bent jau į savo ir savo šeimą, ne tai, kad vaikai išauks patys, aš ten iki pensijos, jeigu taip žiūrėti, kaip jisai, sukursite kartą iš kartos, beaugant ir verslą, ir su šeima taip toliau, tai yra sudėtinga, bet tai įmanoma. Tai labai įdomu. O kaip manai, jisai turėjo kažko atsisakyti, kad būtų tokiu žmogu? Ne, tai faktas, tai aišku. Nes galimybės visos. O ką, tavo nuomonė, aišku, čia žinai, mes galim daug kalbėti, bet ką tu manai, vat, ką tokiam žmogui reikėtų atiduoti, kad gautų vat, tiek, kad gautų tavo, nu, valdžią, vadinkime taip. Nu, sakykime taip, jam atiduoti reikėjo valdyti savo laiką. Jo laikas jam nepriklauso. Toliau atiduoti daug labai džiaugsmų, nu, minimizuoti bendravimą su šeima, su vaikais, su žmonomis ir taip toliau. Tai yra mėgautis gyvenimu, galbūt keliauti ir jis pavaukoja labai daug. Labai daug, to, kad jeigu nori daug gauti, jo, daug daryti, turi daug kažko atsisakyti, tai yra. Bet matyti jam tą auką, ne auką, nes jis pasirenka. Nu, žinai, gali pasirinkti sveiko gyvenimo būdą ir sakyti, dieve mano, aš tiek praradau neišgerto butelių ten, žinai, alaus ar kažko, bet tiesiog tau ta auka, tas pasirinkimas, jis motyvuojantis. Todėl, manau, jis taip nemano. Jis sako, tai kaip kitaip gali būti? Ašgi esu šeichas, ašgi esu valdovas, ašgi priimu sprendimus, aš rūpinu savo to. Kas, jeigu ne aš? Va štai kokį klausimą reikia išduoti kiekvienam. Kas, jeigu ne aš? Auksiu, kas, jeigu ne aš pasirūpinsiu kitais, kas, jeigu ne aš kursu ateitį? Viskas kitą tampa daug lengviau praeiti. O kad tokio žmogum būtų, kaip manai, jisai turėtų? Turėtų būti nežiniukas, turėtų būti visada ieškoti žinių, ieškoti kas, ar galų galėsi turi žmogų, iš kurio gali mokytis. Ar jo. Tokiam žmogui dar reikia tokio žmogui? Taip, aš manau, kad tikrai turi. Aš kaip vadomėjusi nesu, sakau, kuo mažesnis žmogus, jis negimė mažas, jis pasirinko būti, kaltinti visus tai turi, to jis neturi mokyti. Jis turi tik ką kritikoja, arba ko žavisi. Tai jis nesimokina. Kuo didesnis žmogus, to jis aiškiau ir didesnius
tokius monstrus, nu gerai, prasme, žmonės turi mokytus, visi turi. Todėl čia faktas, kad jis turėjo mokytų ir turi ir turės. Negali visko žinoti, taigi čia akivaizdu. Todėl tikrai, mano lavinas, o savybės, mano, vis tik tai turi būti dvi. Tą lankstumą mokintis priimti, kad jis ne visą teisus, tam apmąstymą, tą filosofiją, ne, pamastyti įvairius kampus, nes jis nėra užblokotas, nes kitaip genu, taigi, aiškiai, jis kaip praleidžia pro savę. Ir kitą pusę, kai nusprendė eiti iki galo, nusprendė, tu darai, viskas, taip turi būti, viskas. Tu gali kažką ten sukoreguoti, bet iš esmės tai, nes abejonti žmogus negali nieko padaryti. Visą laiką galvoja, visą laiką skaičiuoja, visą laiką dvėjuoja. Žinai, kai mes irgi taip pat su, su verslais, kai ta projektas, jo, kitais metais darysime. Tai irgi daug žmonių sako, oi, ne, aš nenoriu investuoti arba nenoriu, aš dar mokinuosi, aš dar skaitau knygą. Tai yra niekada. Jis gal neturi daro, tiesiog, kad tai ašgi mokinuosi, ašgi lavinu save, bet tu nepradedi daryti. Todėl čia paralelė tokia, žinai, irgi taip pat, tu turi būti ryštingas, turi daryti. Ką ten dar įdomiaus buvo? Na, iš esmės, tai jisai tiesiog irgi, galima sakyti, žinai, kaip čia populiarioji psichologija šitoj knygų. Jisai kalba apie tuos esminius dalykus, žinai, kad pozityvus mąstymas. Kad tu atsikeli kiekvieną rytą, žinai, mintys. O kiek jie metų? Metai turi būti apie 40 berods. Na, tai pakankamai dar jaunas. Tai, kad tuos pozityvus mintys, žinai, kad atsikeli iš karto turi generuoti. Na, jisai, aišku, kalba visur tą dievą, dievai, su dievu, žinai, asociacijas duoda, žinai. Tačiau netgi ir duodamas dievą, kas vat, iš tikrųjų tos pačios kelionės metu, tai yra tos ekskursijos po Dubajo metu, kaip gydė pasako, kad mums visiškai yra klaidingai įpiršta nuomonė, kad tie patys arabai kažkaip tais užguja savo moteris, kad jų nemėgsi, nemyli. Tai yra visiškai, mums net, jinai, kiek ten, 4 ar 5 versijas papasakojo pletkų lygį, vadinkim, tai pletkų lygį, kodėl moterys dėvi tuos, kažkaip tuos tokius apdangalus. Abaja. Jo, tai tikrai nuo gana absurdiškų nesąmonių iki tikrai svarbių dalykų, kurie tiesiog parodo, kad taip žmonės stengiasi, taip vyrai stengiasi apsaugoti savo moteris nuo atsitikimų, nelaimingų įvykių ir taip toliau ir panašiai. Ir netgi pats šeichas, jisai skatina moteris, motyvuoja jas. Net skaičiau knygų, kad 70% visų valstybinėse institucijose dirbančių žmonių yra moteris. Kad didelis procentas baigusių mokslus irgi yra moteris. Jisai susitelgęs į tą moterų moters rolės, moters vaidmens stiprinimą toje pačioje visuomenėje. Ir mums dar vienas irgi dalykas, tai tiesiog mus nusivežė į vieną iš mečečių ir parodė, kad patys pačeikas, patys vat, miesto gyventojai, jie yra suinteresuoti, kad mes, vat, europiečiai, atvykę, suprastumėm, kad tas islamas, kad tas arabų pasaulis, jisai nėra negatyvus ar kažkoksai linkintis mum blogą. Tai kaip tik priešingai, tie žmonės, kurie va, tuo sukelia visus įvykius, kurie va, čia per Europą eina, tai kaip tik priešingai, jie yra nesusipratę, nesupranta savęs ir nesupranta dievų, ką jisai daro. Nes viskas, ką jie daro, tai prieštarauja tai pačią religiją. Na, bet čia galima kalbėti, manau, nu, čia per religijos interpretacijas daug. Tačiau pati knyga, na, tiesiog iš tikrųjų paliko tokį įspūdį žmogaus, kuris yra vedinas į priekį vizijos. Kurį veda vizija, kuris visoje knygoje jis apie save visai nekalba, nemini. Jisai kalba tik tais apie žmonės, kurie jį supa, kaip jie sprendžia problemas, kaip jie padeda jam spręsti, generuoti naujas idėjas, kaip pritraukti daugiau žmonių. Taip pat kalba apie kitus šeichus, ne kaip apie konkurentus kažkokius, o kaip apie partnerius, su kuriais kartu jie kūrė tą pačią Arabų Emiratų viziją. Tai aš manau, tokį žmogų galima pavadinti kaip vizionierius, kaip čia sakos. Taip. O kaip vat, pagal tavo tą metodą, kur skirstai žmonės į organizatorius, kūrėjas ar specialistas, kaip manai, vat, iš to, ką pasakiau, kas jisai būtų?
iš to, ką jisai padarė su miestu? Kas jis, ar jisai organizatorius, ar vizionierius? Jo, manau, kad jisai organizatorius, nes jisai nu, karalius, žinai, šeichas, tai manau, kad jisai organizatorius, nes, sakykime, idėjiniai, manau, kad tai organizatorius jisai daugiau prisijėmė už viską atsakomybę idėjinius, už idėjų generavimą, o specialistas jisai kaip į pavaldiniai, kurie daro, ką reikia. Tarkim, jeigu visą apdėjo, kaip ta pati specifika, ne valstybinių institucijų, tai jas dirbo visą parą, tai, nu, tai čia daro specialistai tiesiog. O jisai galvoja kažkas, o jisai tik tai tą organizuoja, padaro, duoda įsakymus, rašo, kad tai teisingai veiktų. Tai čia taip, nu, čia labai įdomi, ne, kiek mes neturime, turime analizuoti, ne, kiek mes prisiklausėm, visokių tokių, ne, plėtkų, kaip čia dalina, čia naftos gręžinį duoda, 18 metų milijoną dalina, būtų ten taip toliau. Aš irgi netai sakydavau, nes, nu, tai girdėdavo, žinai, vis tiek viskarni domėsi. Bet kai gydė 20 metų gyvena čia ir sako, to nėra, taip padeda, taip ten yra viskas patogu, taip yra neblogai, bet tikrai ne taip. Taip, sako, jeigu tu vestuvės pas tave, tu duoda gyvenamą plotą, duoda vietiną kartą, nes tu gal 5 kartus vesit, neduos to 5, ten, jo, ten taip, taip pat, ir su moterim taip pat, kad ir gerbė, ir sako, aš jaučiuosi labai saugiai, aš jaučiuosi fantastiškai, nes ten ir atskirai, ir vagonai atskiri, ne dėl to, kad čia kažkokias moteris, o kaip tik, kad nelystų, kad nepristotų, kas vyksta Japonijai, kas vyksta Europai. Tiesiog ten visokio, tai čia kaip tik yra saugumas, sako, manim rūpinasi, aš galiu eiti, sako, ir manim rūpinasi, sako, ko aš nejuntu kažkur tai kitų, kur gali kažkoks ten maniakas, iškaipiris, taip toliau. Aišku, visko būna, nu čia faktas, faktas, kad būna, bet įdomi, todėl taip, draugai, čia pagalvokite, nes nereikia manyti, kad mes žinome viską, va čia man tas visada būna, žinai, kaip ir va, ten pradėjome nuo to, kad ten moteris kažkokia, ai, mokama nereikia, va iš kur tu žinai nereikia, gal tu va kaip tik reikia, ne, pavyzdžiui, tai reikia ne žiūrėti, reikia žiūrėti rezultatą, tą informaciją, taigi mes daug daugelį dalykų, jeigu mums pasakytų, jos mes pasiruošę sumokėti didžiulius pinigus. Arba, jeigu mums pasakytume, kad jeigu mes sunkiai dirbsime visus metus ir turėsime, nežinau, po to namą, mes pasidirbsime. Bet kad blogiausia, kad rezultato kaip ir tokio, nu, tokio nėra, tokio momento. Tu pats rezultatas, tu pats eini. Todėl, taip, čia gera patirtis, ačiū Virginijau, smagu, čia smagu. Na ką? Kiek mes čia laiko? Turim lėti, žinok. Taip, aš tiesiog visiems, kai žiūri šį video, noriu pasakyti, kad nuo gruodžio 6 dienos startuoja verslas ABC mokymai, nuo gruodžio 18 startuoja iš mokyklos mokymai. Jums rinktis. Informaciją apie šios mokymus rasite apačioje, komentaruose ar šalia šito video kažkur. O jeigu nori daugiau, tai tiesiog parašykit tenais verslas ar komentarus parašykit verslas ar iš mokykla. Ir tiesiog komanda, aš arba kiti mano komandos nariai susisieks su jumis per Facebooką, parašys. Ir mes jums daugiau papasakosim apie pačius mokymus. Taip, taip, taip. Ir draugai, kas svarbiausia, kas yra mokymai, kas yra mokytojas, tai yra liftas. Kitaip teks lipti laiptais. Aišku, laiptais įlipsit ir taip. Bet tu liftu pasinaudot vieną kitą aukštą, pakilt būtų neblogai, nes gyvenimas tai yra milijonai laiptukų. Todėl mokytojas, mokytojai, instrumentai, ten, kažkai įgūdžių, jo valdymas, treniravimas, įsigijimas toks, ne, jisai pakelia jūs į kitą lygmenį. Ten, kur jūs esate, jūs viską žinot, ką jūs žinot. Ir kad gauti naujų žinių, reikia pakilti į kitą laiptuką, o kitą lygį. Ir todėl, kai esi ten, kur esi, tu žinai viską, ką tu žinai, bet tu nežinai sprendimų, nes sprendimų, tai yra atsakymų, tai yra kažkas pagalbos arba kažko, tai ką tu nori padaryti, pasiekti čia nėra. Jeigu tu nori mokėti geometriją, trečią klasę, tu gali daryti, ką nori. Nėra nei knygų geometrijos, nei kažko tai dar. Tu turi perėti ten 7 klasę, ten, jo, arba ten 8. Tu turi tai padaryti. Be mokytojų tu nepadarysi to. O čia svarbiausias suvokimas. Ir viską, ką jūs darote, žiūrite šį video, jūs bandot suvokti kažką tą, ką negalit suvokti čia. Išgirsti žinias iš tokio aukštesnio lygio. Ir tada jūs tai nuves į priekį. Todėl visiems linkiu nesustoti, lipti laiptukais, nu ir be abejo ateiti mokymas. Ačiū, ką žiūrėjot, ačiū Virginijau, ačiū ir iki. Iki.